atveju, užbaigti ataką, kuri praktiškai būtų labai priartintų arba beveik priartintų prie pergalės, nesuprantamas čia perdavimas, metimas iš krašto. Yra, yra! Karolis! Karolis, taip, paskutinių sekundžių detalistas, mes susimaudaužėme ranką, kol kas viskas gerai, plus 4 taškai ir liko vos kelio. Lorenzo Williamsas atakuoja štolį metimas netikslus su kamuoliu Lavrinovičius. Per lentos viršų netikslus metimas, pratesimas. Kokia pabaiga, koks fantastiškas. Kitas, jeigu nebenas dar